pasiruošinėju instaliuoti šitą šviesos modulį, kaip kažkada pasakojau, kad turbūt darysiu, kad dieną salono apšvietimas neveiktų, o kai, ta prasme, sutemsta, tai tik tada veiktų, kaip kad, taip sakant, logiškai, kada mums jo reikia, tada ir veiktų. Tai čia va toks šviesos modulis, jisai, žodžiu, sujunga grandinę, kai yra tamsu, ir atjungia, kai yra šviesu, bet esmė, kad jisai toksai pavėluotas labai būdavo, ir, žodžiu, taip, sakyčiau, atsitiktinai vos ne, labai paprastai, greitai atradom, kaip čia pagreitinti šitą dalyką, biškį pamodinus jį. Žodžiu, originaliai buvo kondensatorius čia 50 vatų 22 mikrofaradų, o dabar mes įdėsim 100 vatų 2,2 mikrofaradų. Nu, čia tie vatai, tai realiai gali būti ir mažiau jų ten, bet esmė, kad, nu, aš tik tokį turėjau, vatai nėra kažkoks kritinis dalykas, svarbu, kad būtų ne mažiau negu mums ateinanti ta srovė. Tai, o kuo mažiau vatų, tuo pats mažesnis kondensatorius gaunasi, o antras skaičius tas 2,2, tai čia yra talpa. Tai vien žodžiu, 2,2 vietoj 22, esmė, kad žymiai greičiau suveikia, kai pasidaro tamsu arba kai šviesa atsiranda. Ir kodėl čia aš taip dabar modinau, už tai, kad kai tik įjungi šviesas, tai šitas būna atjungęs grandinę. Nu, taip sakant, kai jisai gauna maitinimą, jisai būna atjungęs grandinę, o aš jeigu tamso įjungiu tas šviesas, tai aš noriu, kad iš karto man ir degtų ten tie skydeliai visi. Tai o šičia, jeigu įjungi, jisai dar po kokių 3 sekundžių gal tik tai sujungia tą grandinę, ar ten biškį ilgiau. O dabar gaunasi, kad po kažkur vienos sekundės, nepilnos. Tai žodžiu, galima kentėti, taip sakant, jungi šviesas ir pavėluotai šiek tiek įsijungia tas kitas apšvietimas, jeigu yra tamsu. Žodžiu, čia jau pasibandėm, viskas normaliai veikia, tai instaliuokim normaliai į vietą. Panašu, kad jau einu į pabaigą su tais laidais, jau kažkaip tikrai jau atsibodo man jie, tuo labiau, kaip aš kaip 100 kartų sakęs, aš ne elektrikas, tai man čia su jais, žodžiu, nefaina. Ypač, kai būna, sueina visa krūva laidų, ten kabo visur visokie, ir tada jau galvoju į plembą, kad čia tik tai viskas būtų gerai ir aš čia nenoriu grįžti. Vien žodžiu, padarėm čia kronšteiniuką, sudėjom tos kompus. Na ir visokį kitokį čia laidukai, čia yra dar šitie signalizacijos lemputės, čia kaip originaliai, nu ne originaliai buvo įdėta žodžiu, tai gal kažkada kažką norėsiu pajungti. Čia atsivedėm dar iš durų minusą, kad atidarius duris veiktų langai. Toliau pajungim į galą antenai ten srovę, dar antenai sužadinimą irgi reiks atskirai padaryti, kada ten per rėlę, kai bus ten padaryta, jau smagu viską išspręsiu. Čia paliksim po visų reikalų, kai jau bus technikinės ir taip toliau ir jau neturėsiu ką veikti. Tai tada dėsim tos audio aparatūras visokias. Dar šitą reiks kažkur pritvirtinti šviesos moduliuką, nežinau, pagal poziciją reiks žiūrėti ten, kur kad laiku užsidega, kad taip sakant, kai jau reikia to apšvietimo, tik tai tada ir užsidegtų, o ne tai, kad ten biškį pritemo ir jau dega. Čia toliau gali būt, kad į kojas darysim apšvietimą, čia šiaip originaliai buvo lempų aukščio reguliavimas vakuuminis, bet jų kai visų 30-tų parėja ten prie lempų, ten tie vakuuminiai ir žodžiu, viskas čia jau išmesta, manau. Tai šitas tiesiog čia yra apšvietimas to žodžiu gaidžiukų, kur reguliuojasi viskas, tai mes, nu čia pasilikau šitą apšvietimą, kad galbūt norėsiu padaryti į kojas, pavyzdžiui, apšvietimą. Tai čia tiesiog reikės tada pajungti vieną ir į kitą pusę nusivės dar porą laidų, kad kitoj pusėj padaryti. Su ventiliatoriais irgi ten tos rėlės, visi ten saugikliniai sudėtos, labai smagiai viskas atrodo gavosi. Teko pasiknis dar ten, kaip padarytas dvi padėtis normaliai, kad jos abi veiktų vieną po kitos. Kažkaip prieš tai, kai buvau galvojęs, atrodė, kad paprasčiau bus, bet iški reikėjo daugiau pasukti kepalą. Šiek tiek perdarom šitą langų apiplojimo šlangyną. Nes čia yra va toksai, žodžiu, kaip trišakis ir kartu čia voštuvas, bet jisai yra prakiuręs, čia, žodžiu, pučia keurai per šonus ir esmė, kad jis net to voštuvo funkcijos jis net lieka, tai iš esmės reikia jį keisti. Nu, vien žodžiu, mes biškį perdarom, padarom, nu, iš esmės netgi finaliai geriau gausis. Čia, žodžiu, įdėsim paprastą trišakiuką, čia silikoninę žurnelę įmesim, nes ta sena, žodžiu, tokia jau yra susistovėjus ir ant to trišakio tiesiog užkrenta, galima sakyti, nes čia ir diametrai vos didesni. Ir uždėsim vietoj šitų voštuvėlių, uždėsim prie siurbliukų, prie bakelių vieną voštuvą atbolinį.
čia tam, kad negrįžtų skystis atgal į bakelį. Ir dar prieš šitą vauštuvėlį įdėsim filtriuką, kad filtruotų, kad purkštukų mūsų neužkištų, nes bent jau man tai labai dažnai ant mašinų būna visų buvę mano, kad užsikišti tie purkštukai, nes pagauna kokią šiukšlę iš bakelių ten. Dar iš tikro galvoju, gal dėti šitą atbulinį vauštuvą, jis čia toksai didesnis yra ir čia yra vakumo atbulinis vauštuvas, bet jo pralaidumas biškį normalesnis toksai, sakyčiau, nu ta prasme, nereikia tiek daug jėgos, kad jį prapūst. O šitas tai labai kažkoks, tai labai stipriai reikia pūst, kad jį prapūstum. Ta prasme, net su burna neprapūsi, tai sunku varikliukui normaliai skystį būtų prapūst. Na, aišku, reikia pažiūrėti, išbandyti kaip ten kas, bet nežinau. Manau, kad visgi dėsim šitą. Ir kaip sakiau, dar filtriuką, bet filtriuko Lietuvoje čia taip jau, kad nusipirkti nelabai kažkaip išgooglinau, nelabai radau ir kur klausiau, tokio diametro nieks neturi. Nu, kad žarneliai būtų, tai užsisakiau iš eBay'aus. Vėlgi ten tokį, kur skirtas yra radio bangom valdomų ten visokių mašinėlių ir taip toliau benzininių, ten filtriukas kuro, ten tepalo, žodžiu, ten toksai būna mažiukas, diametras toks kaip čia, nu, tai iš esmės man skystį filtruos, tai viskas čiki. Tik man vat jokinga realiai, kaip kai kurie vat atbuliniai vauštuvai, kaip kad šitas pavyzdžiui, ne tai kad tokio tipo, bet tiesiog vat šitas, dar kažkada irgi buvau pirkęs kažkokį atbulinį vauštuvą ten, tai esmė, kad jie neatlieka savo funkcijos. Šį dažniausiai ten į vieną pusę normaliai praleidžia, o į kitą pusę biškį mažiau. Bet esmė, kad sandarumo nėra, tai nežinau, kam, kokią prasmę daryti atbulinį vauštuvą, kuris normaliai neveikia. Nes va tokį, pavyzdžiui, įdėjus, tai įdėsi ir jokios naudos. Vis tiek skystis grįžt atgal į bakelį ten ir to prasme, nu, kai būna, reik purškaliuoti, spaudyti ten, kad ateitų, kol ateina skystis laukti. Pasidarėm raktelio kopiją, kadangi mano tie originalus labai sudilę yra. Ir čia, žodžiu, šitą pasiėmė tiesiog iš eBay'aus, nusipirkau tokį, nu, kaip vadinamą blank key. Ir vienu žodžiu padarė. Mano buvo tie rakteliai labai sudilę ir pagal jį taip lengvai ant staklių užsimetus ten ant greičio nepadarysi tos kopijos tikslios, nu, gali padaryti tokia, koks yra tas išdilęs raktelis. Bet tas išdilęs jau jisai nėra toks geras daiktas, kaip kad buvo naujas, žodžiu. Bet iš tikrųjų net nustebino, kad kaip jie sugeba ten taip atkurt. Jie esmėtume, kad atgamino originalę tą, nu, tą raštą be spynelės pagal seną raktelį. Atgamino, kaip turėjo būti rantukai, nes jie tiek nudilę, vat, kaip matote ekrane, ten šiek tiek sekcija to mano raktelio yra, kaip buvo nudilę ir kaip atgamino iš to, ko nudilusio. Tai esmė, kad viskas ko puikiausiai rakinasi ir dabar normaliai laikosi tas raktelis, nes anksčiau būdavo spinelę pasukį ir gali raktelį ištraukti, ten kiek jis išdilęs ir ne, nu, nesulaiko jų. Tik tai, kad viena dabar problema, kad šita mano spinelė perrinkta, jos nerakina, nes aš padariau pagal seną raktelį sudilusį, idealiai. Ir o visų kitų durų ir spinelės ten, žodžiu, nu, visų kitų spinelių originaliai, kur buvo, tai jas taip keistai rakino, kaip ir rakina, viskas normaliai, bet taip, nu, taip, ne taip kaip šitą, kai aš perrinkau, tai taip iš visų, kaip per sviestą sukinėjęs tik iki šį ir iš karto labai fainai. O dabar šitą iš vis nesirakina su to naujų rakteliu, o tos kaip ir sviestą. Nu, tai esmė, kad čia nieko nuostabaus kaip ir, reik šitą spinelę dabar išimti ir vėl perrinkti. Teko padaryti dar vieną modą. Kadangi čia, žodžiu, salono apšvietimas kaip yra, kadangi aš padariau nuo masės salono apšvietimo, kai, taip sakant, gauna salono apšvietimas masę, kad ta lemputė užsidegtų, tai kartu masė ir gauna mūsų tas modulis, kad veiktų elektriniai langai, kol durys atidarytos. Visada, kad, nu, žodžiu, jeigu ten mes norim greit atėję, ten pamiršę uždaryti langus, arba ten tiesiog palikę prieš tai langus ir dabar norim greit uždaryti, kad nereiktų raktelių kišti. Vienas žodžiu, viskas normaliai veikia ir skyrus vienas dalykas pastebėjau, kad, nu, tiksliau nepagalvojau, kad kai mes įjungiam, taip sakant, pasukam raktelį, kad vėlgi aktyvuotis mūsų modulis ir jisai aktyvuosi biškį ten kitaip, kadangi, nu, žodžiu, kitaip taip paprastai neišėjo. Čia paprasčiausių variantų aš dabar padaręs. Ir gaunasi, kad jisai, kai jungi degimą ir modulis suveikia, jisai minusą jau gauna ir salono apšvietimu, ir kartu salono apšvietimui duoda minusą. Tai mes, jeigu nuspaudžiam tą, nu, uždarom duris, tai mūsų apšvietimas salono vis tiek dega. Tai žodžiu, uždėjom čia diodą ant to laiduku. Gaunasi, kad jisai vieną pusę praleidžia minusą, į kitą pusę nepraleidžia minusų. Taigi šitą diodą įdėjus, viskas normaliai pasidarė, mums pasukus raktelį. Ir spaudom knopkę, lemputė vėlgi mūsų veikia, nes šitas diodas neleidžia, kad čia grįžtų minusas, kuris dabar čia yra jau atėjęs.
Jeigu mes pasukam vėl raktelį, tada minusas čia jau dingsta šitoj pusėje, kur modulis yra, o čia kur nuo durų, kaip sakant, nuo mygtuko taip ir priklausosi, ar yra ar nėra. Ruošiamės dėti mūsų siurbliuką kurų. Čia, žodžiu, jau prieš kokius 2 metus gal čia man pakeitė kitų, taip sakant, čia tiesiog naujoviškesnis, dar našesnis ir esmė, kad jo, pakeitė, nes tas mano buvo strigęs. Tai viskas čia kaip ir normaliai, bet dabar pasimatau, vienas dalykas, tai pasimatau gylį, kiek jisai įlenda. Tai bake, kad ten yra 21 gaunasi iki pat viršaus čia to kraščiuko. O šį čia matau, tai apie 19 tik tais, man atrodo, gaunasi. Ir jo, 19, pati jau tas filtriuko apačia. Tai gaunasi taip, kad man biškį per anksti kuras būtų baigęsis. Tai ir bet kokiu atveju dar aš noriu šitą žardelę pakeisti, nes čia sena originali palikta, man atrodo. Tai mes ką, žodžiu, pakeisim žardelę tuo pačiu, šiek tiek ilgesnę padarysim turbūt. Tiesiog padarysim ilgesnę ant tų kelių centimetrų ir galėsim dėti į mašiną. Tai va, kaip pamadinom, naują šlangutį viską. Dar biškį čia kitaip į kitą šoną nukreipim, kad plūdėjai netrukdytų. Pirmai taip kažkaip lyg tai biškį skersaukai gavusi, žodžiu, dabar turėtų būti labai gerai. Čia dar tokią šlangutę paminkštinimą uždėjom, kad vibracijos taip nepersiduotų. Ir čia uždėjom veržiamą hamutą, kadangi čia tas vamzdelis be to tokio pastorinimo, jis tiesiog buvo nupjautas ir uždėta. Tai dabar bus biškį patikimiau. Beje, šitie Bernerio hamutai man turbūt jau aš buvau sakęs, bet žodžiu, šiaip, nežinau, ne tik Berneris, aišku, padaro normalius hamutus, bet esmė, kad šitą tu verži. Ir dar nėra, kad jis sunkiai verštusi, bet tu pažiūri į žarnelę, kad jis persitriškus, vos neplyšta jau. Tai vien žodžiu, labai stiprūs, smagūs tokie hamučiukai. Dabar apsižiūrėjau, supranti, kad čia tas ventiliatorius labai puikiai telpa už radiatoriaus ir čia priekyje nieko mum neužims, to labiau, kad pučiant biškį geresnis efektyvumas negu traukiant ir žodžiu, šitos pusės, čia tiesiog yra nuostabus reikalas, kad čia telpa, čia labai nedaug vietos gaunasi, aišku, bet esmė, kad telpa, nes čia užsidės viršaus kronšteinas ir biškį taip atsitraukia būna, apačia ten irgi telpa viskas, dabar čia taip savus paguldytas tas vinciliatorius.
Aš čia žodžiu pasižymėjau maždaug, kur jis yra. Dar padarysim šiek tiek aukščiau, kad nesiliestų apačia. Turim čia tokių special edition tvirtinimų. Čia tokie vat su spiroklytėm, būtent ale specialiai tam skirti. Pagalvėlis yra. Biškiai gaidys šitie fiksatoriai, kur nusipirkau, nes jie tokie žodžiu nestiprūs, nelaiko normaliai, čia žodžiu paspaudė daugiau, tai atšoka ten, nu vienas, nu, pavyzdžiui, dabar peršoko atgal žodžiu, nu esmė, kad biškiai gaidžiukai. Taip pat padarėm kitą, su zateškim principė, tiesiog zateškia iš kitos pusės, kitą galą zateškis kaip tvirtinimą ir vienu žodžiu. Tai esmė, kad čia taip žymiai tvirčiau ir tai visus ir perdarysim dabar. Čia įsiplėtimo bakelio plūdė, pas mane originaliai įsiplėtimo bakelis, man atrodo, buvo radiatoriui, kur 1.8 IS, taip sakant, skaitosi. Ir ten nebuvo plūdės, greičiausiai, nu jo, nes originalioj pravotkiai nėra pas mane jokių plūdžių, niekur laidų, niekur netlieka. Tai, o šičia dabar šitas įsiplėtimo bakelis yra su plūdė jau, pas mane viduj salone irgi nieks nėra, kad rodytų tą, kad trūksta skysčio ten, nu, galėtų rodyti kažkur kažkas. Tai aš, žodžiu, išsėmiau už kito spidometrų ten plaukštelę tokią čia per vidurį, kur yra check modulio lemputė. Nes pas mane kažkodėl tai šitam spidometrė buvo tiesiog čia juoda ir nebuvo jokio check modulio, žodžiu. O čia va dabar įdėjom iš kito spidometrų tą per vidurį. Reiškia, kai antifrizo trūksta, tai užsidėk šitą lemputį. Pasidarėm čia va tokią va tą lemputę.
Reiškia, iš originalios, nu, išėmėm originalę, išgrįžėm čia skylę kiaurai, kad ledas įsidėtų, o ledą dedam praktiškai pagrindi dėl to, kad ta plūdė, taip sakant, jos veikimo principas yra kaip, nu, taip sakant, ale kaip rėlytės, tik tai, kad jinai be jok, nu, pati nuo magneto veikia. Ir čia gaunasi viduje yra toksai vat elementukas, dvi plokštelės, kurios kaip pajaučia, nu, taip sakant, kai gauna magnetinį krūvį, susiliečia ir gaunasi tada čia uždara grandinė. Tai vienu žodžiu, čia aš galvojau taip daryti, viskas būtų labai faina buvę. Ir galbūt taip ir bus, bet originaliai čia biškai kitaip buvo padaryta. Smėtame, kad galvojau čia tiesiog paduot minusą, tada čia kaip nusileidžia plūdė, tai tada aš galvojau, kad užtrumpina tada ir čia pradeda atsirovė, tada minusas gaunasi išeina ir eina į lemputę spidometrį ir užsidega spidometrį, tai kad, nu, aš suprantu, kad trūksta skysčių, bet pasirodo, kad jinai kai užkyla, tai jinai tada sujungia grandinę, reiškia, kai skysčio pakankamai užsidega lemputė, o kai skysčio nepakankamai, tada užgesta, nu, ta lemputė. Tai kaip ir nesąmonė, žodžiu. Tai tada, žodžiu, ką mes dabar bandysim padaryti, šiek tiek perdaryti šitą reikaliuką, gaunasi šitą plokštelę visą reikalą, bandysim nuleisti žemiau. Tas magnetas yra ties šitą vietą maždaug plūdės. Ir gaunasi, kad originaliai plūdė ties čia. Tai kai pakyla, vat, tas magnetas gaunasi ties viduriu ir susijungia tos plokštelės. Tai pabandysim tai padaryti, kad šitas žemiau būtų gaidžiukas įlystų būtų, taip sakant, ir kad būtų užtrumpinti kontaktai, kai jisai yra žemai, o kai pakiltų, kad jau dingtų tas magnetinis krūvis, žodžiu, nu, magnetas pakilęs. Nu, čia pasitestavom, aišku, ant testerio pipsiko maudą įsijungiam, liečiam tuos abu kontaktus ir plūdę tiesiog aukštyn žemyn. Kaip matot, magija veikia. O ką bandysim padaryti, tai kad dabar piptų, o kai užkeliam, kad nepyptų. Štai ir perdarėm, atitolinom visą reikalą. Tai šito šis nereikėjo perdaryti, ilgiau užteko čia. O čia reikėjo tokį biškį kaip prailgintoje padaryti. Tai dabar gaunasi taip pat, kaip aš ir norėjau čia. Nusileidus pypė, pakilus nepypė. Tai žodžiu, gavosi puikiai. Tik tai jeigu reiks kada keisti, aišku, reiks vėl perdarinėti. Bet čia šiaip pažiūrėjus iš to principo kaip veikimo, tai manau, kad čia amžinybė praktiškai, nes ten yra irgi pilnai sandarustas, ten toks, nežinau kaip jis vadinasi, nu, toj artimiausiai rėlytės pavadinimas būtų turbūt, taip kad manau, kad čia tikrai nesuges greit. Dar padarysim šiek tiek aukščiau. Recording.